Labas vakaras, sveiki įsijungę OptiBet lygą Vilniaus LFF stadionas prieš jūsų akis ir šiandien čia jau sugrįžusios OptiBet lygos kovos Vilniaus Riteriai prieš Šiaulius. Ten Deividas Šešplaukis. Prie kamuolio pirmesnis. Dolžnikovas. Baudos aikštelėje, kairė koja, labai klastingas. Toks, na, pusiau. Dolžnikovas priverstas žaisti atgal. Ramanausko perdavimas į baudos aikštelę. Lepšino smūgis ir virš vartų. Kaip čia viskas pavyks? Šešplaukis smūgiuoja ir visai šalia vartų. Lepšinas gražiai čia. Su Dolžnikovu susikūrė šansą. Brisola. Turbūt. Prieš plauką klaidelę ir čia gali būti įdomu. Dolžnikovas baudos aikštelėje, smūgis į vartus ir Lukas Paukštė. Va ir jo. Spurtas į priekį, dabar perdavimas Lukas Uidiesui, šis šalia baudos aikštelės, perdavimas Brisolai, šio perdavimas į baudos aikštelę ir kamuolys vartuose. Gytis Paulauskas iš, na, praktiškai iš metro. Sukerta dabar kamuolį tiesiai į vartų tinklą ir Riteriai jau pirmauja. Labai geras Filipės Brisolos perdavimas. Žaisti toliau, rungtynių arbitras čia išvelgia turbūt vaidybą, o Gytis Paulauskas jau varžovo aikštės pusėje, baudos aikštelėje Paulauskas, jo šūvis. Ir šalia vartų susikurti galimybių kontratakose. Petravičius įmeta kamuolį lygiu Jankauskui ir čia galimybė. Ir dabar leidžia grįžti į aikštę rimpai arbitrai. Čia Jankauskas. Pirmasis smūgis savo Šiauliai, dabar perdavimas ir tokie namų darbai. Jankausko smūgis, stringa kamuolys baudos aikštelėje, ataka tęsiasi. Romanovskis ima kamuolį po savimi, Romanovskis baudos aikštelėje, daug klaidinamų judesių ir kamuolys vartuose. Vienas vienas, Danielis Romanovskis, na, net sunku suprasti, kaip iš tokio kampo Danielis Romanovskis čia sugebėjo pelnyti įvartį, bet faktas yra vienas, kamuolys yra vartuose ir 65-ąją susitikimo minutę. Ir čia Dovidaičio smūgis, šalia vartų skrieja kamuolys, bet vėl rimpa. Gerai, susitvarko šioje situacijoje, koks geras perdavimas ir Čioko. Kaip arti įvarčio dabar siekia ir dabar jau Šiauliai. Turi galimybę, ne, čia klaidelė, Bilonogas, jo smūgis pažemė. Į vartų plotą žaidėjų suolo. Čioko prie kamuolio, į baudos aikštelę siunčiamas perdavimas ir čia visai šalia virpsto. Dominikas Kubilinskas įsibėgėja, jo smūgis ir virš vartų. Petravičius. 5 minutės dar yra pridėtos. Čia Romanovskio smūgis į vartus. Atžaisti tokio lygio rungtynėse. Čia šansas, Dovidaitis palieka kamuolį Kubilinskui, šio smūgis ir kaip arti vartų. Jankauskas nereaguoja į perdavimą ir tai yra viskas. Nesureagavo Eligijus Jankauskas ir, na, būtų sureagavęs, galbūt ir būtų turėję dar vieną šansą. Šiauliai, kaip būtų rungtynės, čia yra baigtos.